Man labai gerai žemaitis pasakė, sakė, tu niekad nieko nesakyk. Sako, geriausiam draugui, artimiausiam žmogui, nepasakyk, kur tu eini ir kada tu ateisi ir kur tu būsi. Nieko nesakyk. Nes, sako, jeigu tu sužinosi, tai, sako, tu būsi netikra, visą laiką netikra. Kas išdavė, kas ką išdavė. Nu, labai daug. Žemaitis labai protingas. Tikrai, tikrai dabar va buvau nuvažiavus, kada anksčiau dar paėdavau geriau, tai nuvažiavau. Tai tikrai, žinot, vertas, kad jam paminklas būtų stovėtų paminklas. Tai buvo karys. Ir pagalvokit, jeigu jisai, jau jam, man buvo 21, 22 metai, jam buvo virš 40. Kai grįžau iš lagerio ir aš einu Kestučio gatvę ir sutinku sklandytojus. Sklandytojų vienas toksai. Oi, sako, Nina, tai tu iš kur tu? Sako, eina, žinai, grįžau iš kur. Tai jisai sako, atvažiuok pas mus į Pociūnus, mes skraidom į šitą, į tą, į, iš pradžių Kulautuvoje čia skraidim, sako, atvažiuok, duosim pasiskraidyti. Nu, žinot, ir aš dar pakilau į orą ir dar savystovi buvau. O, žinot, skrendi ir tiek to, bet kada išėjau ir pajutau, kad aš viena ore. Aš kiek galėjau, tiek aš rėkiau iš džiaugsmo. Ir paskiau pasižiūri miškai tie, Prienų tie miškai, tiek žuvusių ten. O aš skrendu, laisva, o jų vargšų kaulai mėtosi. Drąsus visi, kokie gražus, kokie drąsus. Ir visi žuvo. Ir žinot, dabar aš likau beveik viena. Niekas iš tų neliko, su kuriais man teko bendrauti taip. Ir Bartkus tas buvo labai jau geras, mano kursiokas. Tai va buvo tokie, paskiau Pyplį pažinojau, tai irgi mano kurso. Visi žuvo. Ir visi garbingai žuvo, nu, kurie buvo išdavikai, bet kurie žuvo, tai kurie tie buvo tikri, tai va. Piplysgi pats grįžo, iš anos pusės grįžo. Ir kaip jis baisiai buvo, nu, drąsus buvo labai, labai drąsus. Labai gerai orientavosi ir nebijojo ir baisiai drąsus buvo. Nu ir va, bet jisai nepasidavė, jisai tikriausiai, nes aš čia sužinojau vieną, kuris vežė. Jį tenai vežė su tuo vežimu, ten jos tris vežė, lavonus jų. Tai sakė Piplio, reiškia. Piplys gražiai visai atrodė, viskas nebuvo nei peršautas, nei nieku. Matyti, jisai ampulę turėjo. Taip kaip Lukša. Lukša labai, labai doras, geras. Ką galiu pasakyti apie Lukšą? Tikrai buvo atsidavęs. Galėjo būti, nu jis dar nebuvo apsigynęs, galbūt jau inžinieriaus vardą gal jis nebuvo gavęs, bet protingas, drąsus, viską. Jisai nebuvo taip, kad va, eidavo visą laiką kaip partizanai tenai su partizanais. Jisai buvo propagandos tenai šita, bet jisai veikė, jisai ėjo su tais visais, su tais vyrais, su tais ištisai. Nu ir labai protingas. Ir jį apgauti labai buvo sunku, bet kaip jį galėjo apgauti, kad jisai pasitikėjo. Kaip man baisu, kaip jisai sužinojau jau grįžus, kad jisai grįžo. Ir kokią jis Lietuvą rado? Jis nerado nei vieno tikro partizano jau. Beveik nerado nieko tikro. Iš jo draugų visi buvo mirę. Toksai buvo beržas. Čia netoli buvo čia. Netoli Kauno tas beržas buvo toks partizanas, Jurkšaitis, užtikrintas, ką? Jurkšaitis. Ką Jurkšaitis?
koks buvo. Ir jisai dar grįžęs rado tą Jurkšaitį. Reikėjo Būtėną išduoti ir kad tas Jurkšaitis žūtų. O jisai beveik 10 metų buvo išvaikščiojęs. Jisai buvo ant tiek jau buvo jau persekiotas ir ant tiek jisai turėjo ir ant tiek jisai buvo atsargus ir ant tiek jisai buvo drasus. Sakau, kaip pagalvoji, kiek jų šiandien jų nėra, tokių drąsių, tokių gražių. Tai aš nežinau, kas gali pasakyti ant jų kokį žodį. Juk jie nieko ir ne vienas jų negalvojo būti nei ministru, nei prezidentu. Nieko, ne vienas jų negalvojo apie jokią šiltą kėdę, apie jokį kokį materialinį, kokį. Nebuvo tokių kalbų. Ir mes kada su žemaičiu kalbėjom, tai tada jau buvo paskutinį kartą, jau taip jau mes atrodo paskutinį kartą ir matėmės, tai su žemaičiu taip pakalbėjom ir sakom, nu dabar sakom, jeigu taip jau žinojom, kad vis tik jau viskas jau liko labai mažai ir nepriimdavo, nors stodavo į partizanus, naujai stodavo žmonės į partizanus, nes jau nebepriimdavo, sakydavo, kad jau viskas, gelbėkitės kaip kas galit, kad tik tai išliktų žmonės. Nu ir tai šitą, tai su žemaičiu kalbėjom, tai sako vienu žodžiu, jeigu man pavyks, tai sako, aš stengsiuos kažkiek tai dokumentų ir žinių persinešti į tą, per tą uždangą. Ir reikia jam čia susirgti, reikia čia jį taip išduoti. Ir taip reikia, vat, toks likimas jau. Ir jisai, kaip ta pasakoju, jo ta gailestinga sesutė, ta Žiliūtė, pasakoju, aš buvau pas ją nuvažiavusi, sakau, kaip jisai, ką jisai kalbėdavo, ką jisai sakydavo tada, kada jau suėmė, kada jisai gulėjo tenai. Nu ir aš tikrai žinau, kad tokiam karininkui nusišautai yra juokas, klausykit. Žinodama savo padėtį, kad jisai paralyžuotas viską, bet jis dar vis tiek turėjo, kad gal jis pasveiks, gal jis dar kažką tai Lietuvai padarys gero. Ot kokie buvo pasiryžę. Va. Jo, visokių. Vat ir gyvenimėlis. Praėjo. Ir žiūrai, jau laikas namo. Ir nebaisu.